gaila, kad toks rezultatas gavosi. Mes žaidėm bent jau pirmą kelią, tai tikrai atrodo neblogai. Antram gal šiek tiek pasėdom ir kažkiek vis tiek jautėsi jau tas individualus, gal šiek tiek meistriškumas buvo aukštesnis, tai tas ir pasijautė, gal ir nulėmė, aišku, ir šiek tiek sėkmės, kurį reikia jiems tuos įvačius pasiekti, tai jo, gaila. Tavo sugrįžimas po tų ketverių metų, sunkių ketverių metų traumų, džiaugies, kad grįžai į Lietuvos rinktinę? Jo, žinoma, labai teigiamai vertinu, tai ir geras buvo iššūkis vėl sugrįžti į rinktinę ir labai džiaugiuosi sugrįžimu. Kaip man, ar tau asmeniškai netruko na to aukštesnių rungtynių, aukštesnio lygio rungtynių patirties tokia mačia? Aišku, visada norisi tokių rungtynių ir pats tobulėjai gal greičiau, bet šiuo mano atveju po tų traumų, tai manau, užteko ir ten, kur dabar žaidžiai įsivažiuoti, toliau žiūrėsim. Ar labai vis tabai, kai Andrius Jankauskas tave traukė startinį sudėtį? Nu kaip, futbolė visada tikiesi, kad žaisi startinį, o tu, kai norisi, kuo daugiau žaisi, tai šiek tiek gal buvo staigmena, bet tikėjausi. Turėjom keletą tų progų ir aš būtent pirmą ar antrą minutę galėjau pasižymėti, nedaug truko, kad pritruko polėje įgūdžių. Aparto, taip, tokių realių progų gal per daug neturėjom. Net nežinau, dabar sunku pasakyti, reikia peržiūrėti vaizdo įrašą ir tada gal labiau analizuoti.